Baltai žiemos parėdytas pakruojis laukia kalėdų. Kad laukimas būtų šviesesnis ir smagesnis, Vienybės aikštėje įžiebiama kalėdų eglė. Įžiebimo ceremonija puiki proga miestelėnams susirinkti, pabūti kartu, pasilinksminti, pabendrauti. Pasiruošę? Tai žinokite, dabar garsiai galite kažkas ir prie mikrofono atsistoti. Pradedam skaičiuoti. Visi kartu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eglė mūsų žiemą. Eglė dovanojo iš Guosta gale Mickevičiai, o visą pošybą, tai tikrai, sakykime, visa buvo sudaryta darbo grupė, sėdėjom su kultūros skyriaus direktorė, Pakruojo savivaldybės administracijos, su kultūros ir viešųjų ryšių vedėja. Tai čia, sakykime, buvo tų tokių idėjų, užmanimų, kurias tikrai reikėjo laiko įgyvendinti, o pagrindiniai darbai ir kultūros skyriaus darbuotojai visi buvo, sakykime, įdarbinti. Pakruojo seniūnijos darbuotojai bei dar kitų organizacijų atstovai. Specialių dizainerių nereikėjo, buvo vietiniai gėlininkai, gėlių, sakykime, mylintys žmonės ir gėlės ir kompozicijas, kurie pagelbėjo, padėjo, sakykime, viskas iš pačių pakruojiečių. Labai džiaugiamės, nes šiemet eglučių alėja išaugo. Praeitais metais pabandėme ir pirmas blynas taip pat neprisvilo, šiemet mes jau didesni ir šiemet mes turim net virš 47 eglučių. Atidavėm laisvę kūrybai, nes žmonės dabar itin kūrybingi, išradingi, galvojam, nereikia užgošti kūrybos laisvės, tai galima patiems įsitikinti, kokios idėjos, kokios gražios eglutės šiemet pas mus puošia eglučių alėja. Mes visi trys esam gėlininkai. Priklausom gėlininkų klubą ir kas karto puošia mūsų eglutę, labai gražino, eikit pažiūrėti, vienos gėlės. Kaip kilo ta idėja eglutės, ar pernai irgi puošėt? Pernai irgi puošėm, pernai ir natūrali buvo mūsų eglutė, pernai daugiau buvo iš šiaudų, o šiame daugiau iš gėlių papuošalų. Ir kiek laiko sugaišo žaisliukus gamindami? O jėtau, aš pati asmeniškai tai kokias 5 dienas sėdėjau. O aš tai, matot, kai nedirbu, galiu pasėdėti, o kiti tai susibėga tik vakare nuo 5. Klubu iš tikrųjų kiek metų mes bendradarbiaujam visi ir visi draugiškai, geranoriškai, tiesiog susėinam ir kažką, kas sprendžiam, tą padarom. Mes esam Pakruojo moterų draugija. Ir galvojam savo simbolį būtent, kad mes esam moteris, tai mes pateiksim moterį eglutę. Tai vat ir kūrybinė grupė mūsų šešios moteris ir sukūrėm va tokią damą. Visai neblogai išėjo, aš manau. Na, kiek laiko išėjo kūrėt? Mes vieną vakarą. Idėjos buvo iš anksto. Vyrai mūsų gamino rėmą, kontūrus moteriškės, ką būtų čia. Ir va, prašau, visai gražiai gavusi. O pernai dalyvaujat konkursui? Mes pirmą kartą dalyvaujam, šiemet pirmą kartą. Nedalyvavom dar, kaip organizacija mūsų mes nedalyvavom. Bet pati idėja eglučių alėja, ar patinka? Patinka. Pernai buvo, bet buvo mažiau eglučių ir šiemet tai tikrai apšvietimas. Ir visos kompozicijos iš tikrųjų labai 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 smagu. Labai smagu įsijungti. Mes esam šeimos medicinos klinika. Ir šita idėja kilo padaryti iš mūsų naudojamų medicinos tokių pagalbinių priemonių. Tai jeigu taip atidžiau įsižiūrėjus, dabar yra apsnigta, balti bumbulai yra iš vienkartinių halatų padaryta, tokio apsiausto, o šitos kitos dekoracijos yra padarytos iš medicininių kaukių. Niekas taip nedžiugina, kaip mažų miestelių jaunimas, na iš tiesų, man nepabėga, dirba, būna, kuria. Tai sakykit, jaunimas net eglučių alėjai rado, jaunimo eglutė rado savo vietą. Kaip kūrėt, keliese kūrėt? Tai mes esam trys Pakruojo jaunimo centro savanorės ir visos kūrėm kartu. Tai pasidaliname darbus, viena gamino girlandai iš eglišakių, kita kūrė žaisliukus, trečia darė rėmą, tai visos dirbame kartu jaunimo centre bendrom jėgom.
Bet juk būtų buvo gal paprasčiau, na, paimti eglutę ir ją puošti, o jūs čia ir rėmą darėt, ir šakas darėt, kodėl? Na, mūsų idėja buvo įdėti savo darbą, savo širdį ir kažkaip atrodė, jog bus žymiai originaliau, jeigu pačios pagaminsime ją, tai norėjosi tiesiog įdėti savo akcentą, tai va. Ir kiek laikogi pradirbo čia dabar? Dirbome, na, taip sudėjus porą tikrai dienų, tikrai reikėjo daug laiko. Tai va, gaminame ir žaisliukus, kurie atspindėtų ir Pakruojo jaunimo centrą su logotipais, kad visi matytų, jog tai yra mūsų eglutė. Prie auksų suspindusios didžiausios eglės jaukiai nutūpusi kalėdų pašto namelį apspito nemenkas būrys norinčių rašyti. Visai aktyviai vaikai rašo kalėdų seneliui, nes sakėm, kad atsakymus iki kalėdų tikrai gaus, tai pasiruošę vaikai tikrint pašto dėžutės, tikrai gaus. Atsakymus, jeigu čia dovanų prašo, ne atsakymo, tai kaip su dovanom bus? Taip, kas liečia atsakymus į laišką, tai jie tikrai gaus, o jau dovanos priklauso, ant kiek geri vaikai buvo šiais metais. Bet manau, kad nenuvils kalėdų senelis. Iš šventės kiekvienas galėjo prasinešti ne tik puikią nuotaiką, bet ir ką nors gražaus, skanaus ar širdžiai mielų. Linkėčiau pakraiečiam tai pasidžiaugti miestu, sveikiems būti ir laimingiems, aišku, ir jaus tą kalėdinę dvasę ir nuotaiką. Įvertinti nueinančius tigro metus paprašėme šventės šurmulyje sutikto mero, Sauliaus Margio. Eglutė žiepta, metai baigėsi, nu liko tas toks šventinis laikas, bet kaip vertinate tuos metus? Metai, manau, kad buvo geri, jie visą laiką kitokie būna, nuveikta daug darbų, visokiausių, tai džiaugiamės, kad didelių negandų nebuvo. Problemų visada būna ir bus, bet tiesiog jų stengiamės spręsti po vieną, po kitą ir į ateitį žiūrim su didelim svajonėm, o kaip pasiseks, tai taip, šie metai skaitau, kad tikrai buvo geri. Kokį darbą įvardintumėt, nu kaip patį didžiausią metų darbą? Tai kaip tik prieš kalėdas dar gal ir nespėjo pilnai atidaryti, bet jau vienas iš tokių pakruojo senoji spaustuvė yra surenovuota, atidaryta, ne atidaryta dar, bet jau jinai padaryta ir iki naujų metų tikrai bus priduota. Tai žiūrėsim, kaip ją įveiklit, kaip įkelt ir paleist darbui ir paleist gyventojam naudojimui. Bendruomenėm. Tai va, o šiaip tai kelių tvarkyta ir žvirkelių ir asfaltų. Tai tiesiog ruošiamės kitiem darbam, šiek tiek nesuspėjom padaryti, dar projektuojas kultūros centro renovacijos darbai. Baigiam projektą naujos gamyklos, kuri ruošiasi daryti irgi. Ruošiamės ir galbūt jau tuoj pat po naujų metų, tik kai laikas leis prasidės statybos darbai. Tiesiog dabar yra ekspertuojamas projektas. Užsitėse kai kurie darbai, bet jie tikrai eina į priekį. Tuom, ko noris pasidžiaug. Ko palinkėtumėt vis tik miestui, žmonėms? Šiaip tai aišku, palinkėti reikėtų ramybės, santarvės, meilės, šilumos, draugystės, pačių geriausių, šilčiausių dalykų, ko trokšta mes žmonės, mes vietiniai, kad būtų gera gyventi čia, kad visi sveiki būtų, kad visi laimingi būtų. Ne tik gražuolė eglė šiemet džiugina pakruojiečius. Tiek vietiniai, tiek pravažiuojantis minutai stepteli nepriklausomybės skverelyje, šalia Švento Jono Krikštytojo bažnyčios, kur kiek atokiau nuo šventės šurmulio, liaudės meistrai Jonas Dveiga, Eugenijus Rimdžius ir Pranciškus Miežis nutupdė nuostabią prakartėlę, tarsi iš vaikystėje girdėtų pasakojimų nužengusią.